geriau. Gal tai. Taip geriau, saugiau, na. Ne, ne, taip geriau. Kaip? Ir viskas, nebeim daugiau. Ne. A kur čia? Palauk, čia. Palauk, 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 palauk. Palauk, palauk, palauk. Tu man nugaras nepražiūrė. Palauk, nesiblaškyk. Ištemk, ištemk. Nesiblaškyk. Ištemk. Aš irgi norėtų. Davai. Laikykis. Nu tu tenki. Davai. Ištemk. Mane čia mūsų. Taip, reikia. Palaimam čia. Ištemk, palauk, dar. Ištemk. Čia. Nu, davai. Palauk. Ne, jau čia nesimatys. Palauk. Vien. Du. Mysą. Lokai jūs, lokai, net nesimatys. Tai jūsų fainai. Davai, minkia tave. Prūžinas. Aš tai ką noriu. Mindy, nori? Davai. Aš tikiuosi, mane normaliai išmės. Tai aš noriu. Taip. Ne, tai tu kitai čia. Nu, eik, daryk. Jo, jo. Mes tavęs nematysiu. Tai žiūrės į kamerą. A, nu paimk. Aaaa! Kaip sakai? Valiai! Supkit, prie! Šis! Valiai, kokie ši... Sup, valiai! Eik! Nebreik! Išplėžu, bre, tas pusės, jis nuvarė man. Ir jeigu į ten, tas kojas. Mano ten, taip, to iš jis, nikuja čia nesąmonė. Moriu, ką vaiką gerai, taip. Nori tu taip?